Sukiojami poliarizaciniai filtrai. Iškia, šitie apvalaus sukiojimo filtrai, jie kaip veikia. Iškia, kai mes užsukame šitą filtrą nuo objektyvo ir tada ranka čia sukiojame šitą, kaip sakyt, priekinį stiklą, tas stiklas yra su poliarizacija. Ką tai reiškia, kad kaip sakyt, šviesos bangos, kurios krenta į tą stiklą tam tikrų kampų, yra arba praleidžiamus, arba ne. Čia labai fiziką nesigilinus. Ir reiškia priklausomai nuo to, kiek pasuktas šitas, čia maždaug intuityviai mes pagal ekranėlę arba pagal šitą akutę orientuojamės, galime pakeisti, pavyzdžiui, dangaus spalvą, galime pamėginti bent jau nuimti nepageidaujamą atspindį, pavyzdžiui, nuo automobilio šono. Ne visus atspindžius šitas filtras gali nuimti, nes priklauso nuo to, kokiu kampus krenta spinduliai. Tai aš jau, pavyzdžiui, keletą pavyzdžių pridedu, pasižiūrėti, kaip skirtingose filtro pozicijose skirtingai keičiasi atspindžiai ir tuo pačiu, kaip skirtingai keičiasi dangaus spalva. Dar šitas filtras labai gerai, kai mes bandome kažką fotografuoti per stiklą. Ne visada, bet dažnai pavyksta nuimti atspindį nuo stiklo. Jeigu kas matėte, pavyzdžiui, video ir taip toliau, kartais išryškėja su poliarizaciniu filtru, išryškėja stiklo grūdinimo įtempimai. O tokie įvairiaspalviai taškeliai. Tai dažnai profesionalai filmuotojai, fotografuotojai irgi naudoja šitos stiklus. Būtent, kad fotografuoti, pavyzdžiui, automobilio interjerą per stiklą ir taip toliau. Bet, kaip sakiau, ne visada šitas stiklas padeda, priklauso nuo situacijos ir dėl to paprastai užsidedi ant objektyvo, pasukioji ir žiūri, kas, kaip sakyti, ar gavosi ar nelabai. Jeigu nesigavo, bandai ieškoti kito kampo, kad gal geriau gausis. Tai dar ką reikia žinoti apie šitos stiklus, kad, reiškia, jie pakankamai tamsus, čia tiesiog vizualiai matosi ir vis dėlto pavagia vieną stopą, du stopų šviesos. Reikia turėti tą omeny, kad jeigu aplinka yra pakankamai tamsi arba jūs neturite geros blikstės, prožektoriaus, dar kažko, gali būti problemų su to, kad reikės labai užsikelti ISO. Nes jeigu, pavyzdžiui, yra ypač kažkokia patalpa apšviesta su atspindėta šviesa, tai šitas filtras tvarkingai ją nuims. Reiškia, nors žmogaus akiai atrodys visai kaip ir šviesu, gali būti, kad bus neįtikėtinai tamsu toje patalpoje. Tai šitą dalyką reikia turėti omenyje.